mylimoje komandai įmetusi 100 taškų, iš kur tiek jėgų polimėjai iš serbų krepšį? Nežinau, gerus metimus išmetėm galbūt šiandien ir... Šiandien nežinau, dar nemačiau statistikos, bet man atrodo tikrai neblogai pataikė, ypač laisvi. Ir aišku, tas džiugina, nereikia, kaip pasakyti, atsipalaiduoti ir galvoti, kad visas varžybas taip pataikysim, bet manau, šiandien visas 40 minučių gan kontroliavom žaidimo tempą. Sakykime, Lietuvos rinktinės puolimas buvo tiesiog uraganinis, iš esmės, kokios to priežastys, nes iki šiol minuotė visai matėtų. Aš manau, nors ir praleidom 90 taškų, bet vis tiek mes labai koncentravomės į tą gynybą ir kai ypač susikaupęs gynyboje, jis kartais turi tokių lengvesnių taškų, atsiranda polim ir kaip sakiau, nu pataikėm šiandien, tai džiugu, bet dabar jau reikia pamiršti laukia sekančios varžybos. Galimybės, kalbant apie ketvirtfinalį patekimą, šios varžybos buvo vienas svarbiausias, ar bus nuo šiol, tarkim, galbūt šiek tiek lengviau, žinant, kad jau kelialapis yra? Ne, aš nemanau, mes dar į tas statistikas, tos išėjimus dar nežiūrim, mums kiekvienas varžybos yra. Kaip mes žaidžiam, kaip mums būtų mirties ir gyvybės klausimas. Mums reikia kiekvienas varžybas laimėti, kuo geresnę poziciją užimti. Ir kaip pasakyti, visos komandos yra labai labai stiprios. Taip, kad čia laimėjom prieš serbus, dabar nereiškia, kad pasimsim ramiai prancūzus ir vokiečius. Dabar jau reikia žaisti, kiekvienas varžybas reikia taip žaisti, kaip šiandien žaidėme. Dar tai, ką mes matėm šiandien, yra tas Lietuvos rinktinės žaidimas, kuris iš tikrųjų yra atspindi visą pajėgumą komandos. Aš tikiuosi ir aš tikrai tikiuosi, kad mes dar galim pridėti.